Treneri, pirmiausia, jūsų mintis apie rungtynes, kas nepavyko šiandien? Sveikinimai Vilkų komandai su pergale. Nesu patenkintas, kaip komanda atėjo į rungtynes. Ir atsiprašyti savo fanų už tokią ilgą seriją. Nemanau, kad čia yra tai, ką mes darom. Tai, ką mes treniruojame su Žalgiriu, bet šiandien manau, kad visi matom, kad žaidėjams liktai trūksta šviežumo, liktai trūksta vieno ekstra žingsnio, bet kai yra tokia situacija, reikia pajungti 100% savo galimybės. Savo galvo šiandien to nebuvo. Vilkai žaidė su gera energija visas rungtynės, mes žaidėm tik atkarpom ir ypatingai po pralaimėtų rungtynių, manau, kad komanda kitaip turėtų išėti ir sureaguoti. Tikiuosi, kad tai daugiau nepasikartos ir manau, kad pralaimėjimai mūsų galvose. Tai atrodo, kad komanda atkarpomis tikrai gali žaisti gerą krepšinį. Trečio kėlinio viduryje buvo 17 klaidų, baigėte mačą su 18 klaidų. Tas ketvirtas kėlinis praktiškai buvo be klaidų daromas. Čia daugiau koncentracijos bėdos buvo iki tol. Manau, kad ir tas, jeigu pirmoji pusė iš vis mažai buvo tos koncentracijos, toliau kontaktų lygis, na, kai varžovai tą kontaktų lygį laikėmės, skundėmės, kad mūsų laiko ir panašiai. Manau, kad mes turim užduoti kontaktų lygį. Kitas dalykas, na, su Vilkais žaidžiam penktą kartą šiemet. Visus kartus laimėjom, vieną kartą sunkiau, kitus lengviau ir kartais būna žaidžiant su ta pačia komanda. Įvyksta atsipalaidavimas, nenorėčiau, kad to būtų, bet šiandien irgi manau, kad įvyko tai. Apie tą galimą nešviežumą klausiu ir prieš rungtynes, bet šiaip geriau pagalvojus, beveik 3 paros atsigauti, kaip ir nemažai, ar tikrai to šviežumo trūko? Manau, kad nemažai, kai komanda viskas gerai, bet kai komanda šitokioje tokioje dobelėje ir fizinėje ir emocinėje turbūt svarbiausia, tai man atrodo, kad per mažai. Dabar iki sekančių rungtynių turim šiek tiek daugiau, 4 dienas, manau, kad pilnai užtenka. O šį kartą nenori savęs teisinti. Pralaimėjom, Vilkai buvo stipresni. Treneri, antrajam kelinį pabandėt Karolį Lukošiūną, pusketvirtos minutės -7, nudingimo balai duoda tiem šansų Eurolygoje. Kiek tikitės daugiau iš jo pagalbos? Na, blogas Karolio šeimas. Nenoriu sakyti, kad šiandien jis pralošė rungtynės, bet ne tik tai Karolis, buvo kiti žaidėjai, kurie pirmos pusės nežaidė, pradėjo žaisti tik nuo antros pusės, taip kad kiekvienas žaidėjas, kuris gauna šansą, turi išnaudoti 100%. Tai šiandien buvo tokių žaidėjų, kurių tų šansų neišnaudoja. Tik tai prieš pat rungtynes sužinojot mūsų televizijos interviu, kad nežais Jeffrey Tayloras, akivaizdu, kad ruošiatės žaisti ir prieš jį. Gal ir žaidėjai šiek tiek pasąmoningai atsipalaidavo, atsipūtė, sužinojo, kad varžovai be savo pagrindinio žaidėjo? Na, žinot, nenoriu aš teisinti šiandien, kad atsipalaidavo, kad liktai sužinojo, kad pavargė, na, pralošė, kai tau duoda taškus, duoda kontaktą ir tu jo neatsakai, tai čia yra blogas mentalitetas, kurį aš norėčiau išgyvendinti. Tokį Amadą Keiverį, kuris jau karštas kaip, nežinau, peilis laužė, sakiau, sustabdyti labai sudėtingai yra, kurioje vietoje jau buvo paleistos gijos, kad jis tapo nebesustabdomu iš esmės. Manau, vienas prieš vieną gynybą, jeigu dešinirankis driveris gavo kelis, taip vadinamus, drivus praėjimus į savo stiprią ranką, kur pagal mūsų skautingo visą to negali būti, tada pajaudė užtikrintumą, tada ir susumėti ir vidutinius, ir tritaškiai vieną įmėti. Na, mes davėm jam pajausti save ir jis tom pasinaudojo. Bet šiaip susikeitimo gynyboje gan drąsiai Heisa palikdavot prie jo ir jis gal 3 ar 4 kartus praleido Keiverį. Jūs patį nustebino, kaip Heisas prastai prieš jį gynės iš esmės? Mes gana prastai ginamės paskutinės 3-4 rungtynės vienas prieš vieną. Tokioje situacijoje paprasčiausiai Heisas susigindavo. Na, ką reikia daryti su besiveržiančiu žaidėju, išlaikyti šiek tiek distanciją ir neduot prisiveržti jo stipriai pusę, o jis ėjo į savo pirmąją opciją, taip kad scouting reportas irgi svarbus, na, žaidėjai turbūt jau neskaito, tai čia mūsų trenerių yra užduotis juos priversta daryti. Šitokių smagesnių dalykų rungtynėse po pertraukos matėme seną gerą Luką, flauteriai tritaškiai užtikrinti, kas jis stabdo nuo stabilaus tokio žaidimo šį sezoną? Na, kažkiek ir traumos, o kažkiek ir varžovai. Prieš vienus varžovus ir vienokias gynybos sistemas jam lengviau, prieš kitokias sunkiau, taip kad. Bet aišku, tikimės, kad jis įsibėgės, ypatingai dabar kol kas neturim
Tayloro, tai labai svarbus, svarbu, kad gynėjai žaistų gerai. Kokia yra Tayloro gyvimo situacija? Na, tikimės jį turėti prieš Karaliaus Mindaugo taurę, optimistiškai. Penktas pralaimėjimas paeiliui, koks yra geriausias būdas tokioje vietoje išlipti iš tos sunkios atkarpos ir pamiršti ją kuo greičiau? Pailsėti ir sunkiai vėl iš naujo dirbti, nes nematau nieko kito, jokio kito būdo, kaip tik tai sunkus darbas ir atsidavimas 100%, kurio nebuvo. Tai treneri, pirmiausiai sveikinimai su pergale, jūsų mintis apie rungtynes. Na, visų pirma, pavyko išgauti žaidėjų tą maksimumą energijos, kokio ir tikėjausi, ir ko mums nepavyko pereitas rungtynės žaidžiant su Žalgiriu. Ir esam tą akcentuojam, esam kalbėję, kad mes galim pralaimėti, mes galim laimėti, bet esmė yra, kad mes galėtume privalom išsikrauti aikštelį maksimum, ką šiandien ir padarėm ir aišku, ko pasakoje laimėjom. Na, gal sakyčiau, techniniu to požiūriu nebuvo labai aukšto lygio, sakysim, varžybos iš mūsų pusės, nes padarėm 19 klaidų. Na, bet, sakyčiau, ta gynybinė energija kompensavo viską. Na ir džiaugiuosi ir tikiuosi, kad tai ne vienkartinis toks pasisekimas, kada ateina galas rungtynių ir jisai įtemptas ir vyrai surado jėgų ir pasitikėjimo savy. Išbaigti rungtynės ne kažkokiom klaidom, bet super sudėtingais metimais, kas ir privedė prie pergalės. Ilgą laiką kontroliavote rungtynės, bet ketvirtam kilnės Žalgiris buvo trumpam išsiveržęs į priekį, tuomet Achmado Keiverio buvo solo pasirodymas. Toks ir buvo akcentas duoti kamuolį rankas Keiveriui ir žaisti vienas prieš vieną? Na, kadangi turėjom situaciją, kada galime mesti baudas, buvo Žalgiris surinkęs 4 baudas. Ir pasakysim, nesam stipriausi žaidimu po krepšiu. Nuo laupostų. Žaidžiam, aišku, pick and rollą, norim, kad įsiverštų. Žinom, kad Žalgiris 5 keičiasi, reiškia, ten to mismečio mes galim pramušti viens ant vieno mūsų mažas didelį, kas ir pavyko padaryti. Na ir aš sakyčiau, per šitą pusmetį Keivris labai pagerino tą vidutinį metimą, kurio anksčiau praktiškai nenaudodavo. Na, šiandien buvo labai sėkmingi visi metimai. Na, džiaugiuosi už jį ir manau, kad jis turi šansų dar tobulėti. O kokia Tayloro situacija ir kaip labai nudžiugino žaidėjų mobilizacija, kai jo neliko? Na, matau, tai labai geras žaidėjas. Jisai, sakyčiau, didžioji dalis mūsų komandos savo patirtim, savo sprendimais, ypač sunkiais momentais, savo gynybom. Aišku, be jo mums yra sunkiau, bet kas žino, kaip čia būtų baigęsi su juo. Reiškia, ta, kaip Sereika sako, ko mums blogiau, to mums geriau, ta, sakysim, jo netektis mums labiau mobilizavo ir aš manau, kad tą įdirbį, ką mes darėm pusmetį, šiandien jis davė savo vaisius ir tos, sakysim, kolektyvinės gynybos ir mes tikrai buvom vienu metu Žalgirį visiškai surakinę savo gynybom, savo energiją. Nu, to siekim pavyko išsikrauti šiandieną. Aišku, Tayloras mums svarbu žaidėjas ir aš manau, kad jau ketvirtadienį jis bandys žaisti, jis pasisukęs čiurną, mes leidžiam jam išsigyti iki galo, kad jį turėtume likusią sezono atkarpą. Patys suklydot beveik 20 kartų, jei gerai pamenu, tai turbūt su tokiu klaidų skaičium tikėtis nugalėti Žalgirį dažniausiai atveju yra naivoka. Na, tai aš ir minėjau apie techninius rodiklius, bet Žalgirį suklydo panašiai, sakykim, atkovojom kamolius vėlgi mažiau, bet panašiai vienu kamoliu. Na, sakysim, mūsų gal procentas, negal, bet geresnis tritaškių procentas. Na, aišku, kartais tu pralaimi su 6 klaidom, kartais laimi su 20 klaidų, tai svarbiausia pergalė. Žinau, kad treneriai apie varžovo bėdas nemėgsta kalbėti, bet šiaip kiek labai palengvėja smaugti Žalgirį, kai jie neturi Tayloro, prieš tai aišku, Evansas iškritęs, ar labai jaučiat, kad varžovas bei žaidėjo? Tai visi jaučiam ir matom Eurolygą, ir matom rezultatus, ir dažnai kalba geras treneris, blogas treneris, geros taktikos, blogos. Pasirodo, vienas kitas žaidėjas gali pakeisti viską iš pagrindų. Dabar mes matėm Žalgirio tą triumfą, sakykime, pusmetinį per Eurolygą ir, sakykime, eilę rungtynių jie pralaimėjo pačius galus, bet turėjo vieną geriausių Eurolygos žaidėjų Evansą. Gerai, atėjo Tayloras, truputėlį kitokio plano žaidėjas, bet greitas, gali kontroliuoti žaidimą. Na, sakykime, su Lekavičium vienu yra sudėtinga žaisti. Vienam žaidėjui žaisti 40 minučių sudėtinga, tą bando kompensuoti Dimšą, bet Dimša nėra įžaidėjas, jis yra labai geras atakuojantis gynėjas. Viena iš mūsų užduočių buvo, kaip
sakyčiau, gal taip liaudiškai smaugti į žaidėjus. Lekavičių vien dėl to, kad jisai 40 minučių neišlaikys, o Dimša nėra realus ball handleris, kuris galėtų spręsti kažkokius reikalus. Tai mes tuo pasinaudojame ir manau, kad šiandien pavyko. Jūs visas Žalgirio problemas sėtumėt su gerai su netiktimi žaidėjai, nes dar nepsinai prieš žaidėt, kada buvo Tayloras, tuomet jis patyrė traumą ir Žalgirio visas žaidimas krito į apačią, bet kalbama, kad ir energijos trūkumas yra ir šiandien ar matėsi, kad Žalgiris nebuvo toks energingas? Na, jaučiasi, turbūt matėm. Aš gal sakyčiau, tada, kai mes žaidėm su Žalgiriu, ne tiek Žalgiris buvo energingas, kiek mes lietai atrodėm, aš net nežinau, ar tai kausti mumi Žalgirio arenos baimė, ar tai kausti tas Žalgirio vardas, bet šiandien vyram pavyko su to sutvarkyti ir aš sakyčiau, to energijos atžvilgiu mes turbūt pranokom šiandien Žalgirį, bet viena iš priežasčių tai yra į žaidėjo neturėjimą, viena iš priežasčių. Tai nebejotinis skambiausia Wolves ar kaip organizacijos pergalė šiandien buvo, kiek esate patenkintas komandos ir bendrai organizacijos augimu šį sezoną? Na, organizacija tikrai puiki ir, sakykime, turim gal mažyčių tokių visokių nesklandumų. Pirmi metai, aišku, daug žmonių naujų šiame, nežinau kaip pavadyti, biznį ar šiame reikale, tai dar trūksta tokių kartais momentėlių, bet labai operatyviai viskas yra ištaisoma, bet organizacija viena iš geriausių organizacijų, ką man teko patirti, kaip būnant žaidėjų arba trenerių. Ir aš manau, turi labai didelę perspektyvą, jeigu taip ta linkme viskas judės. Na, mes matom, mes surenkam vėlgi ir pilną salę žiūrovų, kas turbūt ne visada būdavo įprasta Alytaus komandai. Na, pergalė taip, nu, kažkada jinai turi ateiti. Džiaugiuosi, kad pirmais metais mums pavyko laimėti praktiškai prieš visas komandas. Turim turbūt vieną neįveikiamą komandą iki šiol, tai Klaipėdos Neptūną. Tai šiaip, nu, mes stengiamės, dirbam, Neptūnas pavojinga komanda, bet pakol kas turim su jais problemų.